Į bažnyčią ateina iš pažinties žmogelis, apsidairo, prieina prie tos būdelės ir sako, o kunigėlė, aš čia suprantat, aš vedęs vyras, bet suprantat, nu toks reikalas, aš čia, kaip sakyt, tokia mergina susipažinau ir, nu kaip ir, tai jūs, kaip sakyt, santykiavot ir kišot į savo ryškę visą šitą reikalą, jai, ne, jokio būtų, dar, nu, nekišom, ir, kaip sakyt, to reikalo, nu, tik tai, kaip sakyt, prisispaudė, buvom taip trynėmės, bet, nu, vat, jau pats tas jau kontaktas toks yra, kunigas sako. Tai trinimas jis yra tas pats praktiškai, kas kišimas. Tai dabar eik keliais aplink bažnyčią, vieną kartą sukalbėk, tėvė mūsų 5 kartus ir jaukų dėžutę įdėk 50 €. Tas išėjo keliais aplink bažnyčią, sukalbėjo, kunigas iš už kampo žiūri, priejo prie aukų dėžutės, ten kažką tai pasismaukė ir pradurys. Kunigas išbėga, sako, aš mačiau, kad ten tik pabraukiai, o 50 € taip ir neįdėjo aukos. O tas atsisuka ir sako, tai kunigėlė, tai kaip pats sakė, tai pasitrint, ar įkišta yra tas pats. Nu tai aš...